Kartą metuose nuvykite ten, kur dar niekada nebuvote. Dalai Lama. Drįsčiau paprieštarauti dvasiniam lyderiui, sakyčiau, vieną kartą į mėnesį aplankyti naują vietą, tai šviežias oro gurkšnis sielai. Gimimo dienos proga pasirinkau bene draugiškiausių žmonių šalimi vadinamą Sakartvelą. Sostinė Tbilisis – gražus, šarmingas miestas, galintis papasakoti ir parodyti daug istorijų, šiek tiek stentelės. Jaučiuosi, kaip minėčiau, savo geriausius bruožus. Neskubantis, kai tau stuteli 45 metai, norisi laiką pristabdyti, pasėdėti ir pažiūrėti plaukiančius debesis, tekantį vandenį ar skubantį praeivį. Dar vieną savo ir mano gyvenimo keliu. Tbilisio kai kurios vietos tiesiog sustingusios laike ir jei maniai, kad kelionės laiku įmanomos tik Amsterdame ir laiko mašina neegzistuoja, tai apsilankius Sakartvele nuomonę teks pakeisti. Neabejotinai, man tai buvo viena gražiausių vietų Tbilisyje. Džordžijos kronika sudaro 16 stulpų, kurių aukštis virš 30 metrų, vertinama dėl grožio ir kultūrinės reikšmės. Ant bronzinių stulpų pavaizduoti istoriniai ir religiniai įvykiai literatūros kūrinių scenos. Gruzijos kronika atokiau centro, bet lengvai pasiekiama ir miesto transportu. Naujas miestas kaip ir naujas draugas, reikia laiko jį pažinti, o pasivaikščiojimas pėsčiomis tai tik pagreitina. Tbilisis paliko gerą įspūdį, o vakarop sustiprinom draugystės pamatus. Koks aš meilutis, ar netiesa? Iš ryto plaukų priauginimo operacija buvo greita ir neskausminga. Vadinamų Gruzijos kariniu keliu, kuris tęsiasi 220 km iš sostinės Tbilisio į Kazbekę, daug lankytinų vietų. Kelias eina per kvapą gniaužiančius Kaukazo kalnus. Sekančios 2 dienos buvo mano svajonės išpildymas ir džiaugsmas akims. Kad ir kaip keistai beskambėtų mūsų dienomis, sustojame šalia Rusijos ir Gruzijos tautų draugystės paminklo. Jis randasi šalia karinio kelio, judant link Stepasmindos. Šis įspūdingas statinys yra apvalios formos, nuo jo atsiveria vaizdas į Velnio slėnį. Man pasirodė tokia laimingų ir šokančių žmonių vieta. Apie Kaukazo kalnus jau net nesikartos, jie pavergia mano širdį nuo pirmų akimirkų. Kazbekio kaimelį ir jo apylinkėse gyvena apie 5000 žmonių. Jis įsikūręs vos 12 km nuo Rusijos sienos. Mano pirmasis apsilankymas čia. Buvau klaidinamas keletą kartų Stepasminda ar Kazbekė. Rodėsi, kad tai 2 skirtingos vietos. Tikrasis pavadinimas Šventasis Stepanas, bet 1925 metais sovietai oficialiai pakeitė pavadinimą į Kazbekį. 2006 metais vardas Stepasminda buvo grąžintas. Virš miestelio stūksanti kalno viršūnė, tai neveikiantis ugnikalnis vadinamas Kazbekio ir Kazbeko kalnu. Kad ir kokiu pavadinimu pavadinsi, tai bus ta pati vieta. Mums Kazbekis pasirodė visų gražumu, nes kaip minėjo viešbučio savininkė, paprastai jis būna paskendęs debesyse. Gergeti švenčiausios trejybės bažnyčia įsikūrusi 2170 metrų aukštyje virš jūros lygio. Tai aukščiausiai esanti bažnyčia visoje Europoje. Akmens galvų skulptūrų galerija po atviru dangumi įsikūrusi Sno miestelyje. Kaukazo kalnų fone akmeninės galvos tikrai sukuria mistikos jausmą. Skulptoriaus svajonę sukurti 500 skulptūrų pagerbiant iškelias asmenybės. Norėjau atsiprašyti visų, jeigu kam padariau šitą gyvenimą. Stengiausi. Iki. Besilankant praeitą vasarą Šamony miestelį Prancūzijoje, ilgai stebėjau parasparnius sklandančius orų lyg bangomis. Bet pats neišdrįsau. Šį
Šįkart tai buvo kaip vyšnia ant gimtadienio torto viršūnės. Ruslanas patyręs akrobatinių sklandymų parasparnių pilotas. Prieš sutinkant kilti, sakau, man užteks paprastai, akrobatikos nereikia, nebuvo baisu, o vaizdas atsiveriantis į velnių slėnį iš aukščiau tiesiog stulbinantis. Everywhere I go, I'll make my stand. No need for riches, just the thrill of a ride. With every new horizon, I feel alive. Living life with open eyes. No boundaries, no goodbyes. The world's my home, the sky's my guide. Man pasisekė, kad turėjau patyrusį pilotą, nes mes kilome aukštyn ir aukštyn ir nusileidom toje pačioje vietoje, kur ir pakilom. Paprastai būna, kad nepagavus gero vėjo, leidžiasi žemyn į slėnį. Kartočiau dar 100 kartų nebejojęs. No goodbyes. The world's my home, the sky's my guide. Running free, nothing to hide. No rules to break, no fears to fight. This life is mine. დილა მშვიდობის მოგესალმებით ყაზბეგიდან და გეპატიჟებით ჩემს საოჯახო სასტუმროში. ყოველთვის მოხარული ვიქნები მიგიღოთ მთელი სულით და გულით. Visiems planuojantiems apsilankyti rekomenduoju apsistoti būtent Nest viešbutyje. Nuo Nest viešbučio terasos atsiveria vaizdas tiesiai į Kazbekio kalną, kurio aukštis 5054 metrai. Šeimininkė vaišino pusryčiais, tikrai buvo labai gardu. Ir išlydint padovanojo naminio labai skanaus pomidorų padažo. Ačiū. 7 valandos kelio nuo Stepas Mindos iki Batumio, kurį pradedam tuo pačiu vadinamu karo keliu atgal link Tbilisio. Tai svarbus prekybos kelias tarp Rusijos ir Gruzijos. Tai galima matyti iš ilgos sunkvežimių eilės laukiančios įvažiuoti į Rusiją. Judant link Batumio įvažiavom į gatvelę pilną mažų duonos kepyklėlių. Jų buvo gal 15, jeigu daugiau. Į vieną iš jų įsiprašiau pažiūrėti, kaip ta duonelė atsiranda. Važiuojant pro šalį, tikrai verta sustoti ir juos paragauti. Duonelė skani, gardžiai kvepianti. Buvo saldoka su razinais. Prašau, spasiba. Daugumoje lankytų vietų rusų kalba buvo susikalbėti lengviau nei anglų. Batumis – antras pagal dydį Sakartvelo miestas, dar vietinių vadinamas Malinkai Amerika, Mažoji Amerika, kurio krantus skalauja Juodoji jūra. Lietuje primus pavyko pasivaikščioti ir šiek tiek apžiūrėti miestą. Batumis visada man buvo susijęs su Ali ir Nino skulptūra. Skulptūra 8 metrų aukščio įkvėpta meilės romano tuo pačiu pavadinimu. Paplūdimys akmenuotas, negeriausia vieta paplūdimio atostogoms. Lijo lietus, tai daug laiko skiriam viskam, kas po stogu, barams, maitinimo įstaigoms, parduotuvėms ir muziejams. Visada galvojau, kad Ispanijoje vynas liejasi laisvai, bet po apsilankymo Sakartvele pakeičiau nuomonę. Vyno galima įsigyti net kelyje. Taip pat šalis, kuris sėdus į taksi, gali atsipalaiduoti ir mėgautis kelionę, nesukant galvos dėl kainos. Taksi čia tikrai pigus.
Kutaisis miestas nukeliantis į sovietinius laikus, pasijaučiau, kaip laiko mašina nuskraidintas 35 metus atgal. Если вам что-нибудь, но там супер, все отлично, я живу здесь. Хорошо. Я соседка Тамарас, и здесь я помогаю, знаете так. Ketvirtą dieną iš eilės. Buvau pamiršęs, kad didysis Sovietų sąjungos lyderis Stalinas kilęs būtent iš Sakartvelo, miesto Gori, bet apsilankimas šioje šalyje tai priminė, taip ir likau nesupratęs. Stalinas diktatorius ir šaltakraujas žudikas ar didis tautos vadas. Suvenyrų su jo atvaizdu gali įsigyti bene kiekvienoje suvenyrų krautuvėlėje skirtoje turistams. Какие? А что вообще здесь есть? Что это? Это чучело называется внутри грецкий орех, а сверху виноградный сок, малиновый сок. Это самый лучший. А? Ну Самый хорошо, лучший. два. Išragavom daug vietinių gardumynų, ne viską ir nufilmavau. Vakarais gėrėm ne vieną litrą vyno ir alaus, o rytais boržomi. Nuveikėm daugiau nei buvo planuota. Nuvažiavom daugybę kilometrų, aplankėm nesuskaičiuojamą kiekį naujų vietų. Ir dar viena, kurią vos spėjom prieš uždarant. Tai kebabinė, veikianti 58 metus, kur galima įsigyti kebabą ir alaus arba limonado. Dienos metu čia būna sausakimša. Старыми, да? Поэтому приходим. Много? Вот, пожалуйста. Потому что мы когда шли здесь, не знаю, 4 часа, 5 часа тому назад, Да. было очень много людей на улице. Много. Люди приходят много. Да. Самарите. Самарите. Весь Грузии, да, весь Кутайс. А сколько лет здесь? 58 лет. 58 лет открыто это место. И здесь можно получить только кебаб и пиво, так? Да. Лимонад. И лимонад. Пиво или лимонад. Но кебаб... Meniu čia toks pat jau 58 metus, sakyčiau, mūsų kotletas paskendęs padaže ir žalumynuose. Išeis, jeigu iš ten išeis ir iš čia išeis. Kutaisis buvo paskutinė mūsų stotelė Sakartvele. Pamilau Kutaisį už paprastumą, nuoširdumą ir mažas kainas.